Sveiki. Mano vardas Girmantas, man 37 metai. Ar turite baimę kalbėti viešai, pradėti pokalbį, jei atsakėte taip, patikslinkite, kokia tai baimė? Kalbėti viešai išmokau, nes tiek vystant banglenčių sportą reikėjo išmokti dalyvauti interviu, eiti radio laidas, televiziją ir panašiai, tai tikrai nebuvo lengva ir reikėjo išmokti. Kokias svajonės apie ateitį turėjot vaikystėje ir tarp jų ar buvo banglentės, ar čia taip natūraliai atėjo? Net nežinau iš tikrųjų, kokių čia tų svajonių turėjau. Kažkaip visas tas gyvenimas, kai susisieja su banglentėmis, tai jau praktiškai 30 metų leidžiu vandenyje. Tai labai sunku atskirti, kur tai buvo svajonė, o kur tai jau tapo realybė ir nuo kada tai patapo realybė. Bet žinau, kad gyvenu tokį gyvenimą, kokį visą laiką norėjau gyventi. Ar jums svarbi kitų žmonių nuomonė ir kodėl? Man svarbi kitų žmonių nuomonė, bet man svarbu, kad tie žmonės irgi būtų kažką gyvenime pasiekę ir, taip sakant, tai yra žmonių, kuriuos aš gerbiu nuomonė, man yra svarbi ir aš jos visą laiką paklausiu ir ją atsižvelgsiu, bet tuo pačiu ir žinau ir turiu labai didelį tokių antigerbėjų būrį, kurie bando čia kartais ir visokias pasakas kurti ir kažkaip, reiškia, gyvena savo realybėje. Ir aš žinau, kad jų nuomonė visiškai nepakeis nei to, kas aš esu, nei to, ką aš darau, nei mano požiūrio ar į save, ar į aplinką. Tai aš manau, kad yra svarbu savo atsakyti, ką ir kodėl tu darai ir kodėl tu nori tą daryti. Tai ar kada nors turėjote problemų dėl patyčių? Jo, iš tikro, kai aš augau, tai mes dar buvom smarkiai kitokioje kultūroje ir nors ir mokiausi tokioje, vadinkim, gal ne prestižiniai, bet jau tikrai geresnėje gimnazijoje Vilniuje, nes aš užaugau Vilniuje, tai vis tiek tų patyčių ir smurto kažkiek ir patyčių ir visko, tai tikrai tuo metu augant teko ir matyti ir patirti. Jeigu kažką darysi, visą laiką bus tokių, kurie tyčiasi. Taip jau yra. Bet jeigu tu padarysi ir turėsi rezultatą, tai tavo rezultatai kalbės už tave. Kaip taip susiklostė jūsų gyvenimas, kokie gal buvo pagrindiniai tokie įvykiai, kas nulėmė tokį banglentininko irgi? Tai nulėmė, turbūt pirmas dalykas, tai mūsų šeimoje buvo burlenčių. Tėvas su dėdė plaukė burlentėmis, kai aš buvau labai mažas, nežinau, gal 6 metų ar panašiai. Aš neturėjau vaikiškos burės, negalėjau išsikelti didesnės burės iš vandens, tai aš tiesiog pasiimdavau lentą ir eidavau į jūrą, pasiirstyt, paplaukiot. Ir kai pagavau tą pirmą bangą, tai tas jausmas ir buvo tai, ką vaikausi iki šiol ir ieškau tos kitos pirmos bangos. Tai vat, ir paėmiau ir rodžiau visiems Lietuvoje, kad Lietuvoje galima plaukioti banglentę. Kokiais iššūkiais susidūrėte, įrodinėjant, kad galima plaukioti banglentę, jo. Oi, daug tų iššūkių ir aplinkinių nuomonės ir tos pačios ten patyčios, galbūt ne tokios tiesioginės, bet tas toksai pašiepimas nuolatinis, kad oi, čia nėra Lietuvoje bangų, kad čia tos bangos tokios, kad čia tos bangos anokios, kad čia lietuviai nieko nesugeba ir panašiai. Tai man atrodo, tik tais parodo tų žmonių ribotumą, kaip jie nemato ir nesupranta, kiek daug mes turime ir kiek daug mes galim. Tai man atrodo, kad visos ribos yra mūsų galvose. Tai labai džiaugiuosi, kad tuos visus iššūkius įveikėme ir šiuo metu turim netgi ir atstovus pasaulio čempionatuose. Kas pagalbos sulaukėte ir kaip prašėte pagalbos? Iš tiesų buvo keletas labai rimtų verslininkų Lietuvoje, kurie padėjo ir palaikė ir ta pagalba nebūtinai buvo, aišku, buvo kažkiek ir finansinės paramos renginiams, projektams. Tai tikrai rekomenduoju visiems ieškoti žmonių, kurie jūs įkvėpia. Ar jums sunku pasakyti ne tuo atveju, kai yra kažkas, ko nenorite daryti?
mokausi ir vis lengviau pasakyti, vis lengviau pasakyti, esu toksai maksimalistas, norisi viską daryti ir viską apriepti, bet suprantu, kad reikia kažkiek tais atsiriboti ir susikoncentruoti į tai, kas svarbiausia, tai atkakliai mokausi ir kuo toliau, tuo lengviau pasakyti ne. Kaip motyvuojate save, jei ko nors nenorite ar negalite padaryti? Motyvacija čia toksai dabartinis trendas, visi čia apie tą motyvaciją šneka, motyvacinės knygas leidžia ir panašiai, ir man kažkaip patiko neseniai tokia skaityta mintis, kad jeigu turi motyvacijos nueiti iki knygyno ir nusipirkti knygą apie motyvaciją, tai reiškia, turi motyvacijos paimti ir padaryti. Tai daryti ir ieškoti pasiteisinimų reikia tiek pat pastangų. Tai tu pats gali pasirinkti, ar tu ieškai pasiteisinimų, kodėl tu kažko nedarai, ar tu tiesiog paimi, padarai, uždarai tą puslapį ir eini toliau gyventi. Tai koks jūsų didžiausias tikslas? Mano didžiausias tikslas yra kiekvieną dieną atsikelt su šypsena. Nes jeigu atsikeli su šypsena, tai reiškia viskas gyvenime yra tvarkoj ir jokie rūpesčiai nespaudžia iš pačio ryto. Ar kada turėt minčių mesti sportą, ar jau kaip darbą taposi tokį kaip? Mesti sportą ne, mesti darbą tai. Banglentės, nežinau, nematau priežasčių, kodėl to galėčiau norėti nebedaryti. Tai kiekvienas išsirimas į jūrą įkvepia. Bet esu turėjęs ne kartą įvairių abejonių, dvejonių, dėl ko aš čia visą tą darau ir taip sakant, galėčiau šiandien išsikraustyti į Meksiką, plaukėti savo dėl savęs ir galvos neskaudėtų. Tiesiog norisi, žinau, kad mes dar esam labai toli nuo to, kur mes galėtume būti, turėtume šitas sąlygas. Tai kas jūs įkvepia ar sulaiko? Net nežinau, įkvepia idėjos, geros idėjos tikrai įkvepia ir vat, tą gerą idėją pasigavus norisi ją paversti kūnu ir stengiasi dirbi tol, kol tai atsitinka. Tai aš manau, kad čia tie stabdžiai visi yra, visos ribos ir stabdžiai yra tik tais mūsų galvoje. Jeigu mes galime sugalvoti, tai mes galim ir padaryti. Kaip manote, kokią supergalią turit? Gėlės? Galbūt gebėti pasižiūrėti į situaciją šiek tiek iš toliau, taip, atsitraukti ir pasižiūrėti didesnį paveikslą, o kur mes iš tikrųjų esam ir kur mes galėtume būti. Tai tą tikrai išmokau banglentėse, kai tu išsiręs turi visą laiką stebėti aplinką ir suprasti, kur eina bangos, kur eina srovės, kur vyksta dar kažkas. Kas jums yra jūsų superherojus ar didvyris ir kokios jo galios? Neturiu kažkokio tokio taip pat konkretaus superherojaus ar kažko. Toks vienas iš pavyzdžių, dabar taip į galvą atėjo, pavyzdžiui, mūsų prezidentas Valdas Adamkus. Tai yra tikrai įkvepianti asmenybė, jeigu pasižiūrėti tiek jo gyvenimo karjera Amerikoje, kokius jisai dalykus darė su aplinkosauga, kai tai buvo tuo laikotarpiu, tai buvo kažkas labai didelio ir įkvepiančio. O daugiau žinoma yra kažkokie ar tai sportininkai, atletai. Vaikystėje aš augau toje eroje, kai Michael Jordan buvo krepšinio dievas ir prie mažo šilelio televizoriaus naktim žiūrėdavom NBA finalus. Bet reikia suprasti, kad tai nėra apie jo rezultatus, tai yra apie jo darbą, apie jo discipliną. Nes rezultatai niekada nėra didesni ir vertingesni negu pastangos. Tai man atrodo, va tas tų tokių superherojų vienijanti galbūt tokia savybė yra ta, kad jie įdeda visas įmanomas pastangas, kad jie pasiektų tą rezultatą. Ar galite papasakoti apie kokią nors baimę didžiausią, kokią turite? Bijau aukščio. Tai mokinuosi su tą baimę gyventi ir jaukinuosi ir panašiai. Mes visus mokinam tą patį ir visiems kartuojam tą patį, kad baimė neegzistuoja čia ir dabar. Baimė egzistuoja tik tais mūsų ateityje. Bet realybė yra ta, kad jeigu mes gyvenam čia ir dabar, jeigu man čia ir dabar reikia tiesiog žengti žingsnelį, tai aš ir turiu koncentruotis į tą žingsnelį ir negalvoti apie tas, aiškiai, baimės. Nereikia su jomis kovoti, jas reikia pripažinti, priimti ir su jomis susidraugauti. Tai yra tiesiog koncentracija į tai, kas vyksta čia ir dabar. Jeigu aš bijau kažkokio didelio projekto ar kažkokio darbo ar dar kažko, tai man reikia sugalvoti, kokį aš pirmą žingsnelį galiu žengti, kad aš priartėčiau prie jo. Ir jeigu aš tos mažus žingsnelius susidėliosiu ir žengsiu, tai tada ir tos baimės nebe tokios didelės. Kuo labiausiai didžiuojatės?
Labiausiai didžiuojuosi galbūt tuo, kur šiandien yra banglenčių sportas, nes tam reikėjo labai daug nematomo darbo. Man labiausiai smagu būtent yra ne dėl galbūt asmeninių pasiekimų, bet būtent dėl tos mūsų augančios bendruomenės banglenčių sporto ir dėl viso, reiškia, sporto lygio augančio. Jei kažkas pradėtų karjerą, jums reikėtų iš naujo gal pradėti, nes jūs kaip ir turit, manau, ką patartumėte gal? Jeigu turi kažkokią idėją ir nori kažką daryti, tai tiesiog eik ir dažyk. Tai man atrodo, kad jeigu visi žmonės tiki tavo idėją, tai jinai yra tiesiog ok. Jeigu dalis žmonių tiki, dalis netiki, tai tada gali būti tokia 50-50. Gali pasisekti, gali nepasisekti. Bet jeigu niekas netiki tavo idėją, o tu jie tikrai tiki, tai jinai gali būti verta milijoną. Tai kažkas įdomaus reiškia ir tai galima į tai nertis tačia galvą ir blogiausiu atveju ką, išmoksi pamoką kažkokią, kaip daryti ar kaip nedaryti. O geriausiu atveju sukursi kažką unikalaus, apie ką niekas kitas net nebuvo pagalvojęs. Ką galėtumėte pasakyti kitiems, kad įkvėptumėte juos būti superherojais? Nesistengkite būti geriausi klasėje, mieste, šalyje, pasaulyje. Tai yra visiškai nesvarbu. Būkite geriausia versija savęs.